Aš žinau, tu žinai, žinom, kad visais laikais buvo bus ir teberom. Kaimynai! Ar arti, ar toli, net jei vienas gyveniai, buvo bus ir teberom. Kaimynai! Jei blogai tau išties, tai kaimynai tau padės, jie yra kažkur šalia. Jei gerai, tu jau ties būtinai, su esi rašalą nubrauk, padėk. Išsauk rašalą, laimėj ir vargiau, dieną ir nakčia, buvo bus ir tebėra. Serialą pristato Suslavičiaus kečupas. Labai geras. Labas, Liudvikai. Labas, labas, labas. Kas geresnio? Vasas skaitėlės tikrinu, suvedinėjom, žinai. Tad tu šiandien vienas dirbi? Nu, Ramonė trumpam išbėgo, bet tu grįž. O tu jos reikia? Ne. Supranti, turiu tokią mažytę problemėlę. Gal sakau, padėt gali? Nu, kas nutiko? Supranti, vienas mano pažįstamas. Lemputė prarijo. Kaip, visai? Ne, visai netilpa. Cokolis dar matosi. Nu tai dar panaudot galima, galima prisukt. Ir uždegt. Jukinga, ne? Man tai ne jukinga. Žmogui nelaimėjom. Supranti, mes su to draugeliu ilsėjomis. Ir aš jam papasakau tą istoriją. Na, žinai, kur, jeigu lemputę paimi, įkiši, tai atgal jinai niekaip neišeina be pagalbos. Nu, tai čia seniai visi žino, kad čia naujiena. Taigi čia senas triukas. O jis patikėjo. Nu, ir? Jo, dabar dar sėdėjo ragauja. Tai gal jam skanu? Ne, mes susikirtum, jisai paragavo, supranti. Nu, tai ką tu nori iš manęs? Nu, sakau, gal padėsi žmogui? Ką, aš iš jo lemputę dabar turiu suvalgyti? Ne, ištraukti. Tai pas gydytoją, pas gydytoją. Bėgat pas gydytoją. Tai aš pas save ir atvedžiau. Aš vaistininkas, o ne elektrikas. Liudvikai, nu, kad tu gaila žmogui padėti, supranti. Pas gydytoją. Pas gydytoją. Liudvikai, supranti, kol aš jį pas gydytoją vėsiu, tai jis iš viso uždus. Jis dabar dūsta. Nu tai veskit pas gydytoją ir neuždus. Oi, Liudvika, nu kaip nesupranti, nu vesi pas tos daktarus. Aš jo nei pavardės nežinau, nei kur dirba, tik vardą žinau, supranti. O ten jie durniai, supranti. Jie pradės pas konsultantus siuntinėti, ar kūglišo nesirgęs, ar rankyną nesirgęs, ar viduriai nepaleisti, supranti, nuo vaikystės. Nu gerai, gerai, kad tu rėki, ko tu įsirėki čia? Gerai, nu. Tai aš atvedu jį. Palauk dar, neskubėk. Kodėl? Padėsiu aš tam tavo. Nu, sakėjai, palauk. Tu sakėjai, jūs ilsėjatės, susikirtot. Iš ko? Iš 100 litų. Nu, pusė man. Tai apiplėšimas. Kaip nori, veskit pas gydytoją tada. Kokliušą tikrinsim. Gerai, gerai. Kiaulytė, viską. Gerai, sutinku. Palauk. Kas? Pinigai į priekį. Liudvikai, tu negali palaukti, ištraukiam tą lemputę, aš paskui atiduosiu, tu kai mane žinai. O būtent, kad aš tave žinau. Ir tu? Aš paskui vaikysiu tave čia su to. Aš atvedu. Na, eik, ves, kol neuždus. Eik, eik. Elektrikai, sumaišytis. Vėl iš naujo. O tu tik čia. O, stok. O čia. Va, sėsk.
Čia kaip įkaitą atvedė, kokį uždengęs veidą. Ką žmonės pagalvos? Silpno nervo, prašau nežiūrėt. Pasiruošt? Na. Op! O, jį. Gražuolis. Kaip jauties? Tai lažybas pralašiai. A pinigų turi? Turi pinigų. Lemputės ragauji. Klausyk, druskytės nemažai? Ne. Artistas, pasirodytas. Labai gražiai. Greičiau negalima? Greičiau negalima. Todėl, kad ta lemputė gali netikėti jam nukristi į vidurį, supranti, pajungsim laidus, švies, galėsi pasidaryti šalia lovos, kaip antikinė lempa, su rankenėlė. Jėgėsi, žmogui matai dūstą. Gerai, neuždus. Tai pamėgai, tvirtai stovi, pamėgai, lemputės atsisak dabar. Tai sakai, pralažiai lažybas. Ką reiškia pralašė. Na, pasižiūrėk, į viršų truputėlį taip buvo. Aš čia tau nesnervok, čia truputėlį lengvai paskaudės. Ir taip, įsivaizduok kaip per gimdymą. Gimdai ir ta lemputė tik tai neapsirikti. Taip, aš tau paspausiu čia. Biškį paskaudės truputėlį, taip. Ramiai. Žiūri į viršų. Apsailiojai, tai būtinai dabar dar gera. Aš sakau, kad dar gali veiktinai. Mes jie alūdėjai tuolėtėj išsaugom, paskai alūjį atvesinom ir viskas akdavo. Ačiū Dievui, viskas tvarkoj. Ne Dievui reikia dėkot, man. Na ir tau ačiū, tai ką, mes jau galim eiti, ne? Kuris toks, kuris eidė? A, honoraras man. Tai, liūkai, aš tu atnešiom? Tai tu ne, aš pastarėmės. Hei. Sėdėk. Aš greitai. Vieno koja ten, kita čia. Sėdėk. Bėgu gerai. Dabar taip išsižiuojas dar dvi savaitės. Pavaikai. Ką? Kiek? Valandą. Valandą. Tu bėgi pinigų. Gerai, aš bėgi darybų. Nu. O ir dantukai yra, viskas. Gal tau ką nors gero čia dabar įdėti? Ah. Ah. Tau aš žinosiu to, įlašinsiu. Greičiau atleisiu. Sėdėk. Tik tu bent pasibelstum, ar ką? Nėr kada, širdelė, nėr kada be baladotis. Tai kas nutiko? Oi, neklausk. Klausyk, Lili, gal tu turi 50 litų paskolinti? 50? Mhm. Alui, man atrodo, ir 10 užteks. Lili, kaip tau negėda, kada aš iš tavęs skolinausi alui, a? Na, pasakyk, kada? Nu, pavyzdžiui, vakar. Vakar? Ai, vakar nesiskaito. Tai paim pienelių išgerk, surelio užkask, žiūrėk ir praeis. Kirminavę užmarinsi ir pinigų nebereikės. Reikės. Vis tiek reikės. Ir pienas čia, suprantim, nepadės. Žmogui nelaimė atsitiko. O gydytojas parazitas 50 litų paprašė. Sėsdai? Tu čia rimtai ar meluoji, a? Ranką galiu prie širdies pridėti. Mes su draugeliu išsijomės. Ir, supratė, aš jam papasakau tokią istoriją, kad paimi paprastą elektro lemputę, nu tokia iš virtuvės. Jeigu jie įkiši taip į burną, tai jau atgal niekaip be daktaro neišimsi. Tu nusišneki, nu tai kaip lemputė, jeigu tu ją įdedi. Tai ją ir išėminu. Tu palauk, be išvadų, gerai? Jis irgi taip pagalvoja. Ir ką, susigrūdai dabar sėdžiu. O gydytojas parazitas, už tai, kad išėmė, paim, nori 50 litų, jis dabar sėdi visas, susirakinės.
sako. Tai prie ko čia aš, nu, tai kai jis susičiaups, tai tada ir atiduos tos pinigus, nu. Tai jis dabar negali, jis dabar sėdi, įsižioja, supranti, ir negali pasakyti, kur pinigai, o mes susikirtom su juo iš pinigų. Tai tu ir pralošiai turbūt tos pinigus, a? Ne, pralošiai tai jisai, bet sakau, daktaras nori 50 litų, įsivaizduoji? Galima dar sūlio? Imkiu. Klausyka, gal tas tavo draugas koks nors siauraburnis ar ką? Kuk? Nu. Kuk siauraburnis? Nu. Normalia burnis kaip ir aš. Oi. Tu normalus. Tavo burna tai tiesiog anomalija. Turbūt ir 5 lemputės galėtum susigrūsti. Galbūt dar sūrio paimsiu, gerai? Eik, Liudvikui neliks. Na, jeigu tu čia ilgiau dar pasėdėsi, tai aišku ir neliks. O, tai aš įsakau, nelip, duok man 50 litų, žmogus sėdė, uždust gali. Nu gerai, žinai, duosiu aš tau tą 50 litų, bet po valandos, kai jis... Užsičiaups, kad man atneštum. Gerai? Supratau, Lili. O. Viskas, tvarkelė. Ačiū, Lili. Iki pasimatymo. Anomalija tu, anomalija. Sveikas. Kur šeimininkas? Aha. Tu ką, nesveikini? Aha. Tu ką, policijos nemėgsi, ką? Tu ką, tyčiojasi, policijos nemėgsi? Aš tave suriu. Už pareigūno įžeidimą. Žiūrėkas. Stop, kas yra? Aš jį suimu. Už ką? Už pareigūno įžeidimą. Kas padarė? Ką padarė? Stovi įsižiojęs. Policija mėgčioja. Ne. Viktor, tu netaip supratai. Jis ligonis. Supranti, jie susilažino su traukeliu, kad jis lemputė, o, šitą, elektros lemputė, supranti, į burną įsikiš ir ištrauks. A jinai kaip įlenda, a ištraukti neišėna. Tai ką jis, mamštinas repetuoja dabar žemansas mamštiną, ne? Ne, jisai buvo tą lemputę apsižiojęs, prarėjęs. O, supranti, o aš jiem ištraukiu, bet dabar jiem sutraukiu šitie vat raumenis, supranti. Ir kol jiem atleis, aš vaistų daviau, jis tik po valandos maždaug susičiaups. Ir dabar jis išėjęs, nu, nei kalbėti negali, nei matai, o ligonis. Nu. A tai jis, aš galvoju, kad tyčiojasi jo. Ne. O tai kiek jis tą lemputę prarijo jo? Ne, nu jis į burną įsikiš, o kai įkiši, tai atgal neišeina. Tai aš čia specialus toks yra pratymas, čia paspaudė, paskui per nugarą ir tą lemputę išeina ir... Bet paskui susičiaup žmogus negali. Jo, o tai ištraukti negali? Ne, neišeina. Jo. Jau taip jau, kaip jau įlėdžiu. O, tu pats bandės, ne? Aš. Nu, to dar man betruko. Aš jau tokiu įsižiūrėjus, žinai, kiek per savo gyvenimą įsižiūrėjau. Aš sakau, jeigu įkišė, gal neišeina. Man bandyti nereikia, aš žinau. Geras, a. Bet tu meloji, ne? Kodėl aš meloju? Ko nori, pabandyk. Tai ką? Bet aš nerekomenduoju. Ką tu galvoji, aš durnas, a? Galvoju, durnas esu, elektra žaisiu, ne? Ne, aš taip nevalgau, aišku. Ne, bandyti nereikia. Aš padedu čia, kad nekiltų noras. O kur pas save tualetas? Kad tu pirmą kartą pas mus? Ką nežinia, kur tualetas? Nu, aš iš mandagumo klausiu. Iš mandagumo, jau. Tualetas ten prie vietos. Tiesiai, po dešinio, paskutinės duris. A jis lygonis, tu nesirūpini. Jo, gerai. Susijaudinai, matyt. Ką tu jam pasakėjai? O jis ką tau pasakė? Tai ką, tu negalėjai jam žmoniškai pasakyti, kad tu kalbėti negalėjai? Ką? Parodykiau, kad... Tylėk dabar jau vėl. O būtų išvežęs tad į tą. Žinotų. Atėjo žmogus, pasakai, labą dieną. Gerai jūs, sės. Ar aš neužtrukau?
Ar aš neužtrukau? Tu pasakai, 15 minučių išbėgi, o grįžai po 3 valandų. Na, atsiprašau, aš galvau, kad tik tai minutėlį. Aš galvau, tik minutėlį. Tu pusė dienos kažkur. Pusė dienos. Oi, kas čia šitam žmogeliui? Kas tu? Tave pamatė ir žado neteko. Aš galvau, kad jis mūsų kainas pamatė ir išsižiojo. O tu mažiau galvok. Persirengi prie darbo. Nu, taigi matot, kad skubu. Labą dieną. O, atsigavo. Mhm. Matai, tave pamatė ir atsigavo. Aš ir aktorę, kad išgelbėjot. Išgelbėjot? Mhm. O tai kas čia atsitiko? Gal avarija kokia ar kas? Kokia avarija? Tas tavo gražolis jį areštuot norėjo. Nu? Aš išgelbėjau nuo policijos. Už ką? Už lempučių valgymą. O tai ką, draudžiama valgyti lemputės? Suprantat, ponia? Panelė. Panelė, kaip atsitiko? Mes su draugu išėjomės ir susiražinom, kad lemputė į burną įeiti įeina, a ištraukti neišeina. O kodėl? Nu, todėl, kad neišsitraukia. Jis įeina, o atgal neišsitraukia. Supratai? Tai kaip tai gali būt? Taigi, jeigu gali apžiot, tai turi išeiti ir atgal? Ir aš taip galvojau. Nu? O. Ir jūs ją apžiojot? Nu. A paskui ponas vaistininkas ją padėjo ištraukti, bet svarbiausiai, kad po to šitus raumenis sulakina ir valandą laiko sėdi, ateim įsižiūrės. Vo. O tavo gražuolis tas atėjo policmeisteris, pamatė įsižiojusi, įsižeidė ir norėjo reštot. O kur jis? Aš išgelbėjau tą progą. O kur jisai dabar? Kas gražuolis tavo? Nu ką, nereštavo žmogaus, įsižeidė ir nuėjo į tualetą. Bet po, senokai nuėjo, kažkaip ilgai negrįžta. Negrįžta, sakau, ilgai. Matyt, labai susnervavo ir jam neišėjo. Nu va, pagaliau pasirodė. Va, liudikai, pinigai. Kiek čia? Visi kaip tarėmės. Nu, pagaliau žodžio laikais. Atleidau tam tavo draugelį. Nu, atleidau. Jis... Bet kaip jis čia tą lemputę galėjo? Vakar man surakino. Nu, kas tavęs prašė? O, gražuolis iš tualeto parėjo. O, Jėzus Marija. O, tu... Tai gal mes jau eisim? Lili! Lili, esi kur nors tu? Prašiau, ką nors valgyt padaryti. Užsidaro ten sėdį. Ką tu ten veiki dabar, aš tai suprantu? Taigi aš skambinau, prašiau valgyt padaryti. Nu. Padarėjai ką nors? Nu, aš sakau, ką? Ką jūs tik? Girdė? O girdė? Nekant. Vonioj, maudaisi, kaip ten darai. O tik. Šiandien dienelė buvo. Iš proto galima išdėti. Atėjo kaimynas, žinai, mūsų gražuolis, su kažkokiu draugeliu. O tas lemputė įsikišęs į burną. Turėjo užtraukti. Nu, žinai tą jėkelį, kai lemputė į burną įsikišė, o paskui užtraukti neįdą. Nu, reikia čia žandikaulis baus, pasgirti, nu. Tai tam ištraukiau. Po to supranti, asistentė sugalvojo tą patį padaryti. Po to policininkas. Nu, tas, kur atsimeni, pasakojau tą. Tas lemputė susikišo visą dieną, nieko nevykė, tik tai lemputės jis burnas išmylėjau.
Nu kažkoks durnių laivas. Sakau žmogu, negalima taip daryti, nekišk lamputės, neišėjimsi be girdėjo pagalbos. Ne, vėl savo, vis laiką savo. Nu va, ar tai galėjai ką nors padaryti, nesuprantu. Va. Dar vienas egzempliorius. Serialą pristato Suslavičiaus Kečupas. Labai geras.